Na kągi, tai kaip matome, beveik visi sako keist pavadinimą. Ir čia keist, keist. Žodžiu, visi jie užknisa tas pavadinimas. Ne, juokauju, aišku, kad aš suprantu, kas parašyta. Ir žodžiu, dauguma rašo, kad nekeistų pavadinimų ir nesigalbūt nesąmonių. Žodžiu, tų komentarų čia daugiau negu turbūt per visus video kartu sudėjus. Taip, kad aš dabar jau, kaip suprantu, tikrai tvirtai nusprendžiau nekeist tiesiog, nes, nu, aš pat tai prasme ne tai, kad aš čia norėjau keist, tiesiog Facebook'e ten parašiau, buvo tokia idėja iškilus, Facebook'e parašiau, tada daug kas sako keist, tai aš taip ir jau, žodžiu, esmė, kad matau, kad gerą dalyką padariau, kad paklausiau jūsų didžiausios daugumos, nors ir čia dar tik pirma diena, čia yra, prasme, tas video įkeltas, bet jau mano situacija ir ta, kaip čia kas viskas aišku yra, čia bandžiau susidėliot tą, taip sakant, sąrašą. Tai čia visi, kas sako palikt, tai čia, nu, laikas, ta prasme, kiek palaikinau tų komentarų ten, kur sako palikt. Tai čia, va, žiūriu, tiek, va, čia net vidurkio nesudariau, paskui jau ties pusę komentarų užknisų skaičiuot, čia galybį ženklą padėjau. Ir čia, kas sakė keist, tai visus peržiūrėjau, nu, tai čia gaunasi, nežinau, nu, esmė, kad čia biškiai skaičiai kiti, jie, nu, čia ta prasme vienetas yra. Tai va, tai nekeičiam pavadinimu, jei, žodžiu, esmė, kad jo, kaip ir niekas nesikeičia tada. Na, kai kurie gal komentarai neaišku, kurią pusę palaiko, kaip, pavyzdžiui, pirmas, I'm first, nenusišnekėk, 27 žmonės. Na, o dėl atributikus, tai kaip ir aš sakiau, kaip ir ten dar vienas žmogus pasiūlė tokį neblogą variantą, tai žodžiu, bandysim taip daryti, kad ten greičiausiai nebus to mėgstu bėmėjų užrašų, arba ant vienų bus, ant kitų nebus, nu žodžiu, pasirink galysit kaip norėsit, jeigu kas norėsim ten kažką, tai taip, kad problemų neturėtų jokių kilti ir manau visi liksim patenkinti. Va kaip, kad aš dabar.